siena, nepaprastai gražios merginos stovi. Tai šokių kolektyvas Smilga, vadovė Bžeskienė. Tikrai gražu matyti, kad Pasvalio rajone yra tokių gražių jaunų, kurios dar ir muzikai, ir šokiui, ir dainai skiria savo laiko. Prašom, merginos. Bet tikrai reikėtų, kad dabar užgrotų tikras Stasiukas, kurio garbiai ir šita šventė yra. O, jau matau, jau auktiniai dantys žiba, jau muzika skambės. Iš Panevėžio atvažiavo Stasiuk, tai kaip bus vardėsiu pavardėlą. Stasis Jankevičius, matai va, ir dabar pasiklausykim, ir reiks dar kitais metais atvažiuoti. Jam vis to, kad tik šią metą pagrajus ir užtaks. Ir jeigu jam nepatiks čia pas mus, tegu jis organizuos kitą metą pas save ir mes visi jį Panevėžį pastatymą.
pamečiau. Va, medalis, va, medalis. Mislė, kad čia nai, taip savo. Palauk, užkabinsi medalį. Va, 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 va. O, va, va, va. Ačiū labai, tą kartą paplaukim tam Stasiu. To čia jos dabar, ar tai viso laiko pasakyk tu man, anu kartu buvai atsivęs česnako, a to šiandien turi atsineš to česnako, ko jis znaučiai tas česnakas? O Jėzus Mariteliau, ale tap trop ne visus pasodinau, kad ne vieną česnakelį neliko, bet aš papasakosiu be česnaką, apie česnaką. A gera. Veina popietį. Įlėk į mūną trobą virsį, saka. O ko tu dabar čia apvalgi, apie valgį daudės ir nematai? Nemata kap kamyną. Petriuks mūsų griušnė purtin. Nu galvoju, ten penki griušniuką. Nu, nieko baisaus, bet pagalvojau, vokūnas tur man purtinti mano grūšnį. Aš tik greit su visu kvartuku, su visu česnaku kapeitus nebuvo baigus ruoštis. Įpuoliau pas kaimynką ir sakau, tavo Petris mano grūšnį purtin. Jėzus Mariteliau, ką pasiūta kaimynką ant manis kruokt. Ko aš anuos trobai einu, ko to jo Petrelis užkliuvis, ko aš esu baisi kaiminka. Tiek riekaut pradėjai, nu galvoju, čia geruoju nesibaigs. Aš tik greitai į kišenį įkišau nykštį, o ten česnaks. Tu nykštį patrinu į česnaką, ištraukų, į kaiminką tapunuosi. Nutila kaiminka. Nu tai dabar muniai užvirį kraus. Aš sakau, Jėzus Mariteliau, kaiminystėje gyvenam, penki grįšniuką ant medžių, į tavo vakštų ir mano ton paskutinį grįšnį papurtyt. Ką pradėjau šūkaut, į patį galvoju, nureki man ton vaistus tuos pavaustyt. Aš vėl kišenį ton nykštį, patrinu į česnaką, pati pavaustau. Praėjai muniai, parėjau namo dabar tylu po šią dieną, nesivlasavojam. Nesibaram ir nešnekam. Gali gera. O dabar labai gražus muzikantai. Ir visai dabar nebežinau, kur čia ir. Va, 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 va. Po. Aha. Dabar iš Kupiškė ir Biržų. Turėte atvyrai, kurių labai graži muzikėlį. Paklausykėm, jei da turėt kontrybis. Čia negalvokit, kad mes nuo Klaipėdos. Ir Kupiškiai tokios marios nemažesnės kaip Klaipėdoj. Ir čia va, du jonai kapitonai. Thank you.
Dinės. Thank you.
Susidėjom visi nesvietiškai. Dabar pakviesim abrusėlį ir reiks visiems kojus pamidėjant biškiuko. Va, biški visi pakilosim kojus, ne vien tik abrusėlis, va. Negaliu užmygti, kai tokia graži muzika, kai tokie gražūs žmonės ir kai vis dėlto pagyvenę žmonės šoka, ko gerai žolelė linksmai auga. Šiandien mūsų pasvečiuose
iš pačios sostinės, ir Elektrėnų, ir Vilniaus. Muzikantai, kuriuos dažnai matome, duokim garo. Ir aš vis pagalvodavau, kaip juos gyvus pamatyti. O ir nustebau, kad Balsių bendruomenėje atsirastų šitie vyrai. Prašom, vilniečiai, prašom, elektriniškiai. Net pačiupinėti. O čia jau tikrai labai gerai. Apie pačiupinėjimą, tai paskui papasakosiu, kai ką gražaus. Na vakarą sėdžiu taip po vakarienės, gera nuotaika man. Ir vyras toks šį kartą kaip ir gerai nusiteikęs, bet takim tik žvilgti man. Aš jam sakau, ale taip norėčiau ko nors šviesaus, malonaus, kad širdis uždainuotų. Vyras tik nudžiugo, sako, a degtinės gersi. O man tik nuo mažatės, nuo jaunysės labai patika muzikontė. Ir aš, kai buvau jauntė, pamyslėjo, kad tik gau čia vyro muzikonto. Tik kai jau du kart buvo žinota, tai negi darusi maniai. Ne, vieną kart Dženijos, vieną kart buvo toks pusiau grač, žinai. Ne visai graje, daugiausiai nervų. Konters buvo. Taigi jos kraja nemanių kitom, vis paskirts benzinėje ir visa išėje. O dabar ieško trečią, gal atsirašt čionai toks va, gal su barzdel koks nors, gal vėl koks. Ot, kad tik tai jai nebūtų taip, kaip atbėga bobelė pas savo mamelą. Jis sako, tu pasižiūrėk į mane, pajuodė mano pakei, vyras mane primušė. Bet sako, tugi sakėjai, kad vyras į komandiruotę išvažiavęs. Tai ir aš taip maniau. Bet va matai? O taip. Su muzikantais tai nežinai, kada jie išvažiuos ir kada jie parvažiuos. Labadiena, gerbiami žiūrovai. Labadiena, gerbiami organizatoriai. Šiandieną aš, kaip ir visada tradiciškai, atvežiau jums nuostabiausius linkėjimus. Nuo Elektrėnų krašto, šįsyk pas jūs pirmą kartą gyvenime. Ir susipažinimui norėčiau pakviesti mūsų tą žmogų būtent, kuris suorganizavo šią gražią šventę ir pakvietė mūsų visus Lietuvos armonikierius pabūti kartu su jumis. Taigi, gerbiama Nijolė, ačiū jums už draugystę, ačiū už pažintį ir už gražią šventę. Pasiruošę? Negirdžiu. Dar kartą šokti pasiruošę. Šaunu. Thank you.
mikrofoną. Dabar skelbiam pusės valandų mažiaus pertrauk. Prašom eit vaišinti žuvien, žirnių, ko iš kam danės, nešia pats pasiimkit. Nesikuklikit, vėl šia prašom, vėl šia esant. Šiandien įtarinė šičia, toli nuo savo gimtų namų. Įtarinė šiandien, įtarinė šičia, toli nuo savo gimtų namų. Ačiū. Stasiukų garbei. Tai dar ne visi stasiukai grojo. Turime mes dar vieną jauną vyrą stasiuką, kuris mūsų vadovai, tai yra jūsų vadovai, šitos šventės didelės organizatoriai, Nijolytei, nežinau, ar iš meilės, ar iš pareigos, ar iš norėjimo čia būti, nupirko armoniką. Paplaukit visi! O dabar jie kartu su ta naujaja armonika ir jaunas Stasiukas pagros. Vyriškis, apie kurį aš ir kalbėjau. Čia mes jau kelios į jį nusižiūrėjom, nežinau, kaip čia bus, ar mes į Vilnių išleisim, ar jau kur nors pakavosim savo tarp Aukštaitijos ir Žemaitijos. Prisistatykit pats. Labą dieną visiems, malonu pasibūti čia. Mūni vadina Albinu Batavičiumi, taip pagrančiu su bandoniai, čia kur retesnis instrumentas jums galbūt yra, kur matyt. Vot, pirma bandonija padaryta Vokietijoje 1830 metais, tam tikslui, kad pakeisti vargonus ir skamba kaip vargona. Aš jau visi gandau, galvoju, o ne pagruoš pulkį man kelių. Thank you.
tokią dainelę padainuosim, kaip barborytį jie į pakrantę nusiskint gėlių ir kokie ten nuotykiai jai nutiko. Barborytį pakrantę jie nusiskint gėlių, jie mus mažą užkandėlę bėga siaurų takelių. Takučio barborytis, taiga žvelgia į šalis, žiūri, kad prieš ją trys vyra, tap į ją jie stebėsi. Visi trys tapraumeningi, kad sunku tokių matyt, o jų būda tap skirtingi, kad negalim apsakyt. Kepurė pakylėja, galva nulenki žemai, barborytės nepalietės, prasišalino kukliai. Antra sako barborytė, aš esu nakala būda, apkabinės barborytę, pabučiavo jie bidvi lūpas. O trečia būdas barborytė, tik ką jai iš vis labiau, na, atspėkite, mielos panos, ką jis darė pakaliau. Ką jis darė, mielos panos, pasakyti negaliu, jeigu norit sužinoti, eikit pačios kintėlių. Tai bandonėje sukonstruota tam, kad pakeisti vargonus, kaip bažnytinė muzika, reiškia, tikra, taip. Ir paplitus Italijoje ir Argentinoje, picuolos Argentinėje, bandonėje, tango, ten tango ir parėjo iš Argentinos į Lietuvą, kur. Tai dabar noriu tą picuolos vieną tango pagrainti jums su bandonėje. Kiriečiau dar tokią polką žemaitėje dainių. Niekuomet muzikantą nepagrais, kokią nepabliusninę, nepadainavę, pirmiausiai pabliusninę, o paskui tada uždainuos. Jo, polka. Spiri durį, ko prastatė, susirytus, kam gyvatė, oi, lė, lė, oi, lė, Thank you.
ir panelėm vyra, nesupykit poniam ir panelėm virš bangų. Aforizmai ar kaip čia paaiškinimai, kad ligotas žmogus, ne, tai yra sveikas žmogus, turi labai daug norų, o ligonis turi tik vieną norą. Stiprus ne tas, kuris duoda, bet tas, kuris neima. Vienatvė tai ne liga, bet sąlyga viską pamatyti iš šono. Pagirios taip pat ne liga. Bet bausmė, lygą reikia gydyti, o bausmę reikia atlikti. Ir dar parašyta, kad pabandykit kas nors namuose, čiaudydami neužsimerkti. Tai va dabar aš manau, kad mes išrikiuosime Smilgos šokėjus. Vadovė Bžeskienė. Smilgelė. Vesti, kodėl tiek pasivadinat tokį navadinį? Smilgelą, smilgelą, kai jūs tokios, jo visos smilgos, nebe smilgelos. Čisto smilgos. Nu, tai smilgos, bet kodėl tiek pasivadinat? Va. Ai, aš jūs labai gerai saka linguoji, va. Thank you.
Taigi sumažėja. Paklausė nuo jų, tai kur kiek palika? Kur rūkiškėmiai? O nebe iš rūkiškėmiai? Va, ateis iš rūkiškėmiai. Tai dabar pasakys, kodėl tiek sumažėja, ką? Diena žiūrovai, sveikinu gausiai susirinkusius. Ir labai noriu pasveikyti Nijolytę mūsų, kadangi jį mūsų neužmiršo. Mūsų gretos retėja, nežinia toliau kas bus. Ačiū. Labai atsiprašau žiūrovų, čia pernai dar dainavo didžiųjų veislės, jau kas prisimena žvirblį. Grodavo su snapu ir su bandonija grodavo. Amžinatelsi jam.